Kiekviena pamoka – tai galimybė įkvėpti, paskatinti smalsumą ir suteikti žinių. Švietimo portalas – įrankis, kuris padeda mokytojams tą padaryti greičiau, lengviau ir kūrybiškiau. Šiame vaizdo įraše parodysime, kaip portalą pritaikyti realiuose pamokose – nuo planavimo iki vertinimo. Portalas leidžia greitai suplanuoti pamokas – nuo tikslų ir uždavinių iki užduočių bei papildomų šaltinių. Noriu pasiruošti lietuvių kalbos pamokai. Taigi pasitikrinusi bendrąją programą ir ilgalaikį planą, kuriuos randu portale, keliauju į užduočių banką. Filtre dalykai pasirenku lietuvių kalba ir literatūra. Tada ketvirta klasė. O vertinimą automatinį. Pamokų užduočių sąraše renkuosi man reikalingą užduotį. Paspaudusi akies ikoną, peržiūriu užduotį. Ją įtraukiu į pamokos komplektą, paspaudusi pliuso ikoną. Spaudžiu užduočių komplekto violetinį simbolį apačioje. Užduotims sukuriu naują komplektą skaitymo užduotis. Vėliau galėsiu jas priskirti mokiniai. Švietimo portale mokytojas gali rinktis iš tūkstančių turinio vienetų, pritaikytų pagal klasę, temą ir programą. Ruošiuosi 5 klasės matematikos pamokai. Šiai pamokai naudosiu interaktyvią medžiagą. Įrankių juostoje renkuosi vaizdo ir garso medžiagą. Filtruose spaudžiu matematiką. Iš sąrašo pasirenku reikiamą vaizdo įrašą spausdama žiūrėti medžiagą. Ir demonstruoju ją pamokos metu. Norėdama pamoką pateikti įdomiau, renkuosi interaktyvų pristatymą ir įrankių juostoje spaudžiu edukacinis žaidimas. Renkuosi žaidimą matematinis miestas. Tada žaisti žaidimą. Jį pristatau mokiniams, kurie jį galės išbandyti prisijungę prie savo užduočių banko paskyros. Pamokos metu portalas tampa interaktyvia priemone. Mokytojai gali įtraukti testus, vaizdo medžiagą, diskusijų klausimus ir stebėti mokinių reakciją realiu laiku. Ruošiuosi 9-okų istorijos pamokai apie Lietuvos istoriją. Tai filtruose pasirenku istoriją. Pažymiu 9 klasės skirtas užduotis, tada filtruose spaudžiu modernusis pasaulis ir masinės kultūros radimasis, tada žymiu automatinį vertinimo būdą, o pasiekimo lygių filtre aukštesnį lygį. Dabar galiu matyti visas man aktualias užduotis. Norėdama pamokose skirti daugiau dėmesio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio 150-osioms gimimo metinėms, papildomas informacijos joms ieškosiu metodinėje medžiagoje. Spaudžiu švietimo portalo logotipą, tada metodinė medžiaga, metodinė medžiaga pagal dalykus, o paieškos laukelyje įrašau Čiurlionis. Pasirenku užduočių rinkinį, apačioje spaudžiu ant PDF ikonos ir atsisiunčiu medžiagą. Ir dabar galiu naudotis ją pamokų metu. Tik keli paspaudimai ir mokytoja gali skirti interaktyvų namų darbą, pritaikytą kiekvienam mokiniui. Laikas pasiruošti 8-okų biologijos pamokai. Užduočių banko filtruose pasirenku biologiją ir pažymiu 8 klasę. O skiltyje mokymosi sritis, organizmas ir aplinka. Filtre pasiekimų lygis pasirenku pagrindinis, o vertinimą nustatau automatinį. Peržiūriu užduotis spausdama akies ikoną. Užduotis man tinkama, todėl spaudžiu pliuso ikoną ir taip pridedu į pamokos komplektą. Taip pat pridedu man kitas reikiamas užduotis. Tuomet spaudžiu pamokos komplekto mygtuką ir sukurti naują komplektą. Pavadinimo skiltyje įrašau ekosistemų stabilumas. Išsaugau. Tada spaudžiu sukurti naują aplanką
Jį pavadinu biologija, ekosistemų stabilumas ir taip pat išsaugau. Viršuje įrankių juostoje spaudžiu mano biblioteka, apačioje susirandu mano sukurtą aplanką ir pamokos komplektą. Spaudžiu paskirti, komentaruose nurodau, kad tai yra namų darbai. Nustatau jų atlikimo terminą ir spaudžiu generuoti nuorodą, o galiausiai išsiųsti elektroniniu paštu. Įrašau mokinių elektroninius paštus ir taip jiems paskiriu namų darbus. Portalas leidžia mokytojai matyti visą mokinių pažangą vienoje vietoje, kas atliko užduotis, kur reikia papildomos pagalbos, kaip sekasi klasei. Dabar tikrinsiu mokinių užduočių atlikimo progresą. Spaudžiu mano biblioteka, priskirtos užduotis ir pasirenku mano sukurtą užduočių paketą. Spaudžiu ant mokinių sąrašas, tada ant mokinio vardo. Čia galiu matyti, kiek laiko mokinys praleido prie konkrečios užduoties ir kokį vertinimą gavo. Kadangi mokinys sprendė neautomatinio vertinimo užduotis, aš turiu įrašyti kiekvienos užduoties balą. Atsidarau užduotį, matau mokinio atsakymą ir paspaudęs ant pieštuko ikonos įrašau taškus ir išsaugau. Švietimo portalas. Tai mokytojo pagalbininkas kiekviename žingsnyje, nuo pamokos planavimo iki mokinių pažangos stebėjimo. Kviečiame prisijungti.